Sveiki visi, kas nebarandat manęs Facebook'e, tai žinokit, ten ir nebėra, ištrynė Facebook'as mano akauntą. Nu, bent jau žiūrėsim, gal laikinai, bet ištrynė. Žodžiu, parašė, kaip jie, nu, iš esmės kažkas su jo community guidelines netinka ir, aiškiasi, ištrynė šitą akauntą. Man iš vis keista, kaip dar taip ilgai laika, nes ten pas mane apie koronos aferas, kaip Facebook'as aferas vykdo, kaip Google vykdo aferas korono, tai turėjo mane jau seniai ištrinti, bet dar pusę metų, matot, aferistai laikė vis tiek tą akauntą. Tai problema nėra didelė, turi aš alternatyvių visokių komunikacijos tų priemonių, taigi pilna dabar yra ir greičiausiai LinkedIn'o naudosim, tai va, pridėkit kas prie LinkedIn'o, LinkedIn, prie LinkedIn'o pridėkit, po to Twitter'į galite, Twitter'į gal pradėsim daugiau naudoti, nu, iš esmės man čia tik tai taip pradžio reikalinga, o šiaip mes tai dirbam, naudojam Skype'ą ir apmokymams ir viskiam naudojam Skype'ą. Aš manau, kad turėtų atsirasti alternatyvių kažkokių tai šiais kitais metais geresnių negu Facebook'as, geresnių tų negu YouTube'as turėtų kažkas iššauti viršų, kažkas geresnio. Nes, matot, kaip ir korona labai gerai parodė, kas yra kas, ar ne? Pamatėm, kas yra Facebook'as, pamatėm, kas yra Google, kas yra YouTube'as, pamatėm, kas yra gydytojai, pamatėm, kas yra žurnalistai. Labai viskas išryškėjo per tą koroną, viskas ryškesnėms spalvom pradėjo šviesti. Tai va, tai kas ieškot manęs per Facebook'ą ir nerandat, viskas gerai, galit ar mano žmonos Facebook'o, jeigu kas, Monika Žilinskaitė, galit per ten, jeigu kas per Facebook'ą, tai kontaktuokit per Monikos, kol kas neužblokavo Facebook'o. O šiaip Skype'as visi butai. Kas bendravote, kas jau pervedėt pinigus už apmokymus ir kažkokiam tarpiniam toje etape esat ir aš šiaip turiu telefonus, man atrodo, daugumas, ar ne? Bet jeigu manęs Facebook'o nerasi, tai ieškokit, tai, reiškia, Monika Žilinskaitė Facebook'e arba Skype'as, visi butai. Ir, nu, arba Lietuvoje skambinkite įmonės telefonu visibutai.lt, žodžiu, ką dar tokio, nu, va, taip ir susieksim. Aišku, žiūrėmės ir YouTube'ą, kad ir YouTube'ą panaudoti kažkokias alternatyvas, gal Vimeo naudosime, nu, žiūrėsim kažkas tai, žodžiu, bet labai įdomiai, ar ne, Facebook'as kaip dirba. Ten greičiau, parašė kažkas jau jų ten tvarkai netitinka, nu tai parašyk įspėjimą, kas netitinka ir taip toliau, nepaėmė iš karto ištrina ir po to prašo, jeigu nesutinkat, gali dar tenai patvirtinti, atsiųsti nuotrauką, atsiųsti tą ir tada jie peržiūrės. Paėmė tą dalyką, nusinti ir po to rašo, kadangi dėl COVID-19 jie dabar negali peržiūrėti. Reiškia, susirgę yra Facebook'as, turbūt apsikrėtę visi ten yra. Tai va, nu, tokias monės sąmonės vyksta, matot, ir jeigu kas galvojat, kad tas dalykas sustos, nebrangiai, tą dalyką ruošia čia nuo pirmo pasaulinio karo, tai yra 80 metų ruošimo afera, ir jūs galvojat, kad čia pasibaigs už mėnesį, už dviejų, galvokit iš naujo, į tą visą aferą investuojama yra trilijonai dolerių, jūs galvojat, kad investuojama, čia paprasti žmonės galvoja, kad užkaukęs čia pinigų padaro valstybė, nebrangiai, čia projektas daug rimtesnis, pinigus jie ir taip visus turi, jiem reikia jūsų energijos, jiem reikia su jumis daryti, ką tik tai nori, jiem reikia jūs arba išnaikinti, arba dar kažkaip panaudoti, tą dalyką, kuo anksčiau jūs suprasit, tuo daugiau šansų yra išgyventi, ar ne, o šiaip taip, nu, va, tokia situacija yra, ne, jeigu kam dar neaišku, kas vyksta, tai biškutį praverkit, akis pamatysit, pasidomėkit daugiau, biškutį plačiau, negu nosės atstumo, ar ne, ir suprasit, kas vyksta. Tai va, iškokit manęs, gal gražins Facebook'ą, bet aš į tos tokios socialinius tinklus, tokias elitinės galingas kompanijas, niekada vilčių daug nedėjau ir nedėsiu. Tai žiūrėkite dabar LinkedIn'ą Darius Overlingas, Twitter'is Darius Overlingas, ten sekti tik tai galima, nu, klausytis mano pranešimo, ne? Bet ir galima žinutės rašyti. Po to
Kas dar, kur dar mane galite ieškoti? Nu va, Monika Žilinskaitė, YouTube kanalą parašykite, YouTube kanalą galite komentarus parašyti. Skype'as, visi būtai, atsiųskite telefono numerį, paskambinsim, jeigu ką. Nu va, ir tiek žinių. Žodžiu, overlingas niekur nedinga, kai buvo Miami, taip ir tebėra. Čia Facebook'as be jokių įspėjimų atrina akkauntus ir tai vadinam viena iš didžiausių pasaulio kompanijų. Taip pat, jeigu koks programuotojas turit svajonę, turite idėją, kaip sukurti sąžiningą, tvarkingą socialinį tinklą, ar nu, panaudojant blockchain'ą, ar kažką tai tokio, tai žinokit, tai yra labai didelė galimybė. Labai didelė galimybė, nes tie senieji visi socialiniai tinklai ir naršyklės, visi Google, užsiima diktatūrą. Jie tarnauja jau nusikalstamam pasauliui. Ta turit suprasti ir kuo greičiau tą suprasit, to bus geriau. Gerai, brangiai, prenumeruokit kol kas dar visi būtai YouTube kanalą, dar esu overlingas YouTube kanalo. Ir susimatysime nekilnojamo turto rinkoje, nekilnojamo turto laukuose. Iki.